Sveiki visi. Labą dieną. Šiandien sveikinomės iš 1100 metrų aukščio Italijos Alpėse. Jeigu padusim, nenustepkit bešnekėdami, nes kai kurie silpnesni čia dūsta. Dar pilnai nepripratę esam, tai gali būt, kad vidury video bus atsikosėjimų ar atsidusimų. Pavasario stovykla Sestriere, Italijos Alpėse. Kaip matot, nesutrumpom rankovim, saulėj nesikaitinam, bet irgi nesiskundžiam, oras geras. Jo, bet esam ir mes treniruočių stovykloj ir daugumai žmonių dabar jau prasideda tas toksai priešvaržybinis periodas, maratonai, lengvosios atletikos sezonas, ne už kalnų. Ir tikriausiai nemažai žmonių kirbantis klausimas yra, kokias ten tas paskutinės treniruotės daryti, kurios parodo, kokia yra forma. Ir ką galima bėgti varžybose. Tai šiandien apie tai ir susirinkom pašnekėti ir pristatysim jum kontrolinės treniruotės prieš įvairias rungtis, tai nuo 800 metrų iki maratono. Taip, čia kontrolinė treniruotė, tai jau seksi vieta, kurios visi laukia. Taip, kur jau gali ir stravai pafleksinti, reikia stravai pafleksinti ir kur pasimatuoti, pasilyginti. Daug streso, daug adrenalino, daug įspūdžių, tai toks laikas, kurį aš kaip treneris visą laiką jį taip žiūriu labai rezervuotai, nes tai iš tikrųjų nėra pats svarbiausias dalykas, nes yra tai, kaip reikia iki kontrolinės treniruotės daug svarbiau, bet sportininkam kontrolinė treniruotė yra vis tiek toks šventas dalykas, kur jau turi... Psichologiškai labai svarbiai tikriausiai. Visą laiką į kontrolinę treniruotę žiūri tikrai nemažiau nemažiau sureikšminė negu varžybas. Jo. Tai apskritai ta kontrolinė treniruotė, jinai irgi turi savo vietą ir savo laiką. Kiekvienai rungčiai tas irgi labai skiriasi ir yra individualu, bet prie varžybų prieiti, jau kas mus seka, gal ir jeigu vadovaujasi mūsų patarimais, tai tikriausiai ir labai laukia šito periodo laikotarpio to spec treniruočių ciklo. Kaip pagaliau gali bėgti greičiau, nereikia tenai žiūrėti vien pulsų ir laktato. Jo, tai ir tos pačios kontrolinės treniruotės įsipaišo į tą spec ciklą jau padarius tam tikrus darbus, tai visiškai nuo nulio į jas nueiti irgi nelabai yra gerai, tai turim padaryti tam tikras treniruotės, kad fiziškai gal 100% būtumėm pasiruošę ir išspausti tą vat rezultatą ir kad tai tikrai būtų race prediktorius arba kaip čia lietuviškai. Jo, varžybinio laiko kažkoks jo prognozė. Nes, jo, gal aš papildysiu Arną, kad irgi kontrolinės treniruotės bent jau savo praktikui, tai žiūriu taip kaip į tokį kalibracijos mechanizmą. Tai yra kontrolinės treniruotės, paprastai tai nėra treniruotės ta prasme, kad jos jau labai nedaug ką keičia fitnese. Dažniausiai tu jau jeigu padarai kontrolinę treniruotę, jau esi ten, kur tau reikia būti. Kontrolinė treniruotė, jeigu tu nesi fit, tik parodys, kad nesi fit, bet to fitneso tikėtina, kad labai ten dramatiškai per vieną kartą nepridės. Tai tada klausimas, tai kokia jų prasmė? Tai jų prasmė yra, kaip Arnas sakė, psichologinė. Kitas dalykas, per jas galima įsitestuoti visą įrangą, jeigu maratone, pavyzdžiui, aprangą, suprasti, kaip atsipalaiduot, kai sunku, suprasti, kaip va tuo varžybiniu ritmu, kuris beveik visą laiką kažkurio vietoj būna nepatogus, kaip juo ekonomiškiausiai bėgti, kaip psichologiškai kaip nusiteikti, kaip susiskaidyti tam tikrus atstumus, žodžiu, viską. Pasirepetuoti apšilimą visą laiką iki... Repeticija yra puikų žodis, tai va, yra tokia kaip generalinė repeticija, būtent apšilimą, visus šitos dalykus maratone, kas labai svarbu, tai yra mityba, gerimas, tai vat kontrolinės treniruotės yra šitos generalinės repeticijos momentas, ne tiek fitnesas. Jo. Sutinki. Tikrai taip. Viena ta treniruotė tikrai neišgelbės viso prastai pragerto ir prarūkytą sezoną. Taip. Nieko jinai nepakeis, jinai tiesiog parodys, kur šiuo metu esam ir ko galim tikėtis iš varžybų. Tai ir pradėsim tada visas šitas treniruotės. Mūsų spektras pasirinktas yra nuo 800 metrų iki ultramaratono. Tai po truputį taip vieną rungtį ir išgvildensim. Visos tos distancijos, kur mums patiems tenka dirbti ir treniruoti, tai nors atrodo spektras didžiulis, bet sakyčiau panašumų net daugiau negu skirtumų su tuo prieimu. Su prieimu, jo. Tai. O tai
Tai ir pradėkim. Pradedam. Nuo trumpiausios, nuo smagiausios tikriausiai rungties 800 metrų. Čia dauguma gal nesutiktų, bet Arnas kaip 800-ininkas yra šališkas. Smagiausias man, čia yra visiškai šališka mano nuomonė, nėra objektyvi. Ir visą gyvenimą tikriausiai sakysiu, kad 800 yra smagiausia rungtis. Tai treniruotė, kurią ir mes šlifuojam, kurią ir pasaulio elitas šlifuoja, kuri yra kartais net pat sakom, kad sunkesnė už pačias varžybas, tai yra 3 kartai po 400 metrų. Mes ją darom su 3 minučių polsiu tarp atkarpų, kai kurie bėgikai daro 4 minučių polsį, mes juos laikom slabakais. Tai mūsų rekomendacija yra 3 po 400 metrų su 3 minučių polsiu ir išbėgti šitas atkarpas reikėtų kuo tolygiau planuojamų varžybų tempu. Tai nereikėtų, tarkim, jeigu planas yra bėgti po vidurkis bėgti po 57 sekundės, tai nereikėtų pradėti pirmos per 54, antros per 57, trečios per minutę. Tikslas yra, kad tie visi splitai kiekvieno iš 400 metrų būtų kuo arčiau vienas kito. Ir didelė labai tikimybė, jeigu psichologiškai viskas tvarkoja, tai šitą treniruotę padarius ir turint tuos vidurkius, tai daugmaž turėtų būti jūsų 800 metrų varžybų rezultatas. Tas vidurkis. Aš juokiuosi, nes Arnas viską sako teisingai ir čia labai graži teorija, bet kiek man teko matyti šitą treniruotę visą laiką yra, tai yra, nu, tas pats, kas įsibėgėti ir trenktis į sieną. Jinai beveik niekad nesibaigia gerai, ją padaryti tikrai tinkamą pastangą ir kontroliuoti ir lygį iš tikrųjų yra labai sunku ir turbūt vat, tu rasi ir galėsi mesti video vaizdų, kas būna šitą treniruotę baigus, nes vyrai ir moteris grūna, lūšta ir... Trokai? Ką veikia? Bandau atsigauti ir nemirti. Jau vėmė ir dar ne? Ne, bet viskas manoma. Paskui dar kapolai. Taip, blogai nebuvo patrimojęs, kai iki 5 ryto geriau vestuvėse. Ir jo, man kaip treneriui, aš niekad nesu šitos treniruotės išbandęs, bet... Kol kas, bet maratoninkam ir ultramaratoninkam tokiem, kaip aš atrodo, kas čia gali būt, nu, 3 kartus po 400 nubėgti, bet tai yra, nu, žiūrint, tai aš jau suprantu, kad yra fatališkai sunku, tai čia tikrai nejaukai tokia treniruotė, bet jo. Jo, tai ir šitą treniruotę rekomenduojam daryti ne vėliau negu 10 dienų prieš varžybas. Tikrai gan sunki ir daug reikia laiko atsistatyti po tokios treniruotės. Tai bent jau 10 dienų iki ar pagrindinio starto, ar pirmo starto priklausoma, kaip sezonas dėliojasi. Super. Super. Važiuom toliau. Nemėgstamiausia mūsų rungtis. Ne, ką. Aš visai mėgstu, aš tai sakyčiau, mano gal kaip žiūrovo, kaip sporto fano, tai viena turbūt iš pačių mėgstamiausių, tai yra 1500 metrų, 1,5 kilometro stadione. Pasilikim ties 1500 metrų. 1,5 kilometro nėra vartojamas. Ne, taip, atsiemu. Jo, tai 1500 metrų, dar viena labai greita, bet jau tokia ir dinamiška rungtis, ir ypač paskutiniu metu. Ir taktinė, kur truputį ir pagalvoti reikia, ir greit bėgti. Tai. Jo, tai šitos rungties spec treniruotė galėtų būti 10 kartų po 400 metrų su minutės poilsiu. Ir taip pat bėgama yra prognozuojamų varžybinių tempų. Taip, čia viena iš kombinacijų, tradicinė, tokia, čia iš Roger Bannister pirmasis, kuris mylė išbėgo iš 4 minučių, jisai būtent šitą treniruotę darydavo, tai čia tokia jau irgi kaip 3 po 400, 800-ininkų yra arsenale, klasika, taip 10 po 400 yra 1500 metrų klasika. Tai, dar leisina vartuoti pusantrinėje. Jo, tai stipresniem bėgika minutė polsis, silpnesniem galbūt reikėtų tarp minutės ir minutės 30, gal 75 sekundės, bet jeigu tokią treniruotę irgi išbėgat planuojamų varžybų tempu, jei vėlgi splitai visi turėtų būti daugmaž tolygus, vienodi, tai ir bus indikatorius, ką turėtumėt fiziškai išlaikyti varžybose. Tos pačios 10 dienų prieš varžybas? Jo, sakyčiau, kad taip. Dvi savaitės tokia, 10 dienų. Taip, nes ši irgi treniruotė, kuri palieka po to pasekmių. Taip.
Kita rungtis 5000 metrų. Taip. Čia jau kur prasideda kiti smagumai truputį. Nu, šita turbūt rungtis, aš sakyčiau, man iš visų, kurias bėgau, nes, pavyzdžiui, teko ir ten 100 km kalnuose bėgti ir kilometrą, ir 5 km tikrai ne kartą, tai sakyčiau, man 5 km turbūt pats sunkiausias dalykas. Skausmingiausias. Skausmingiausias, jo, kas bėgot ir bandėt maksimaliai bėgti, žinot, kad jau nubėgus 2 km norisi nebebėgti. Čia dar įterpėm kvietimą į Vilnius 5000 varžybas, tikrai nesigailėsit. Ir dar reikia bėgti 3 km, kai jau labai nebenori ir nebegali. Tai yra tokia rungtis, kuri yra būtent tokia, kuriai reikia vis dar labai labai daug greičio, bet tai yra visiškas ištvermės bėgimas. Tai yra tiesiog ištvermės įsikūnymas, tai yra tiek gali iškentėt ir tiek gali įlysti tą kančią, va tiek ir bėgsi gerai 5 km. Jo, dar iš praktinių pastebėjimų pantrins tiesiog Jonui, kad nesu daug 5000 metrų varžybų bėgęs, bet nei karto po 4 km negalvojau, tiksliau 4 km negalvojau, kad dabėgsiu iki galo. Visą laiką galvojau, kad nusimsiu po 4 km ir velniop visą šitą reikalą, bet tada 5 km kažkas tenais smegenyse vis tiek sužaidžia ir dabėgi ir dažniausiai dar net ir užfinišuoja greičiau negu... Ir kloji plyteles tada... O paskui jau pasfinišuoja. Ką apie taką smagu? Plytelių klojikas strikes again. Smagu apie takas, ne? Linkėjimai visiems. Tai kokia, Jonai, treniruotė smagiausia ir ta jau kur prognozė? Čia įdomu, nes mano praktikoje šitas visai keitėsi, nes tokias, sakyčiau, pradėjau ganėtinai nusaikės tokias treniruotės ten po 5 po kilometrą su 2 minučių polsiais bandydavo arba ten netgi po 400 metrus trumpais polsiais, bet supratau, kad vis dėlto tai nėra geras, jeigu nori, kad ta kontrolinė treniruotė būtų ir geras prediktorius, tai turi būti pakankamai agresyvi ir nemaloni treniruotė nuo pat pradžių ir su nedaug atsistatymo ir jos apimtis vis dėlto turi būti ganėtinai didelė, tai man dabar pastebėjo, vat, kas jau arčiau realybės, kai bėga sportininkai 6 kartus po kilometrą su tikrai trumpais polsiais 60 arba 90 sekundžių, bet ne daugiau. Taip. Tai vat, jeigu kaip Ranas visur pabrėžia tą lygumą, tai jeigu tu gali 6 kartus po kilometrą daugmaž lygiai išbėgti tą planuojamą 5 km pastangą ir atsistatyti per kokią minutę. Labai tikėtina, kad tą pastangą iškentėsi ir varžybose. Jo, visiškai irgi sutinku. Tas pats modelis 6 po kilometro su minutės polisio. Vėlgi, silpnesniem bėgikam tikriausiai galima duoti ir šiek tiek ilgiau polisio atsistatyti. Bet čia labai lengva apsigauti, nes šiek tiek padidinus polisius ar šiek tiek sumažinus tas atkarpas, treniruotės metu dar iškentėsi tą treniruotę, bet varžybose jau nebe. Tai va čia vis dėlto 5 km turi būti, tai nėra atkarpa, tai yra toks labai labai sunkus tempinis bėgimas, tai turi būti va tas toks ilgas su nedėliu atsistatymu išbandymas. Jeigu turit galimybę ir kohonės 6 po kilometrą su minutės polsiu. Šiandien šnekame apie baisius dalykus dabar. Visą siubų arsenalą tiesiog. Vėlgi tos pačios 10 dienų, 2 savaitės iki varžybų. Kol kas dar galim savo. Aš net sakyčiau, kad 10 dienų turbūt. Jo. Dar kitas dalykas, ką vat, su 5 turbūt verta pastebėti, kad kontrolinis 5 km startas yra labai gerai tas pats 5 km bėgimas. Tai labai dažnai, bet čia tikrai, jeigu yra galimybė bėgti, nes kaip ir 800, viską iki maratonų iš esmės tu gali bėgti kelis kartus. Tai va dar su 5 km, nes ta tikrai 6 po kilometrą pagal pasangą labai artima 5 km bėgimui, tai kartais gerai bėgti, pavyzdžiui, 5 km bėgimą ir šiek tiek pafinišuojant greičiau, to, jeigu yra galimybė. Jo. Bet tai bet kokiu atveju 10 dienų prieš startą. Nėra už ką.
Važiuojam toliau. Taip, į 10 tūkstančių metrų arba jau 10 km galim irgi sakyti, nes čia yra ir stadione, ir plento bėgimas. 10 tūkstančių metrų stadione, 10 km plente. Čia žinokit, nes va tokie puristai kaip Arnas kabinėsis ir jūs taisys. Tai. Jo, tai čia nais irgi jau visiškai ištvermės rungtis, jau nebepabėgsim nuo šito. Turi bėgti ritme, kontroliuotai, tvarkingai nuo pradžių iki galo. Tai mūsų abiejų mes prieš video pasitarėm, ta pati treniruotė galvoje yra, tai yra 10 kartų po kilometrą su minutės poilsiu. Taip. Vėl planuojamas varžybinis tempas, visą laiką tolygiai, nuo pradžių iki galo. Taip, galima daryti ir 2 km atkarpas, ten 4 po 2, bet kiek aš pastebėjau, kad 10 kartų po kilometrą su minutės poilsiu, nes tas minutės poilsis, nu, nėra daug. Nėra daug, tai nėra daug, kaip bėgi 10 km pastangą, tai tikrai gerai atspindi, nes 10 km bėgimas, ar tu esi Arnai bėgęs 10 km varžybose? Esu. Esi. Esu, aš šiaip esu daręs treniruotę labai vat, panašią, aš bėgau 6 po 1500 metrų taip. Su 200 metrų ramaus bėgimo polis. Tai va čia irgi visai būtų rekomendacija, bet čia dar sunkesnis variantas yra. Taip. Tai va irgi grinai taip, kaip padariau treniruotę, taip subėgau paskui ir varžybose. Mhm. Jo, tai man stebėtinai 10 km tokia yra rungtis, kur aš turbūt pasigailėsiu kažkada šito sakymo, bet jinai, man atrodo, visą laiką lengvesnė už 5 km bėgimą, todėl kad viena vertus tai jau tikra kančia prasideda, jeigu gerai bėgi, tai prasideda vis tiek jau apie 6 kokį kilometrą. Gal net ir vėliau gali. Gal net ir vėliau ir jinai kažkodėl nėra tokia baisi intensyvi kaip 5 km, kur turi kautis dėl kiekvieno žingsnio, tai 10 km vis tiek turi tokį tokio tempo, kažkokio sunkaus tempinio bėgimo jausmą, kas šiek tiek yra visą laiką lengviau. Tai, jo, ir varžybose reikia turėti omeny, lygiai taip pat kaip ir kontroliniai treniruoti, kad sunkumas neturėtų ateiti per pirmus 5 km. Pirmi 5 km turėtų daugmaž komfortiškai susibėgti, paskui turi atsirasti, va tas, kaip Jonas sakė, lengvas kentėjimas. Taip. Neturi būti visiška tragedija, bet lengvas kentėjimas, kuris gradualiai kyla. Nes jeigu 5 km bėgime jau darbą tikrai pajunti jau antram kilometrą, tai 10 km bėgime pirmi 3 km turėtų atrodo nemokamai ateiti. Jo, tik antroj pusėj turėtų prasidėti sunkumas. Jau kreditą susirinkinė. Jo. Ir tas pats. 10 dienų, 2 savaitės iki 10 km varžybų. Taip. Pasidarom šitą treniruotę ir jau tada sėkmingai laukiam starto. Taip. Važiuojam. Ką toliau arsenalė? Turim pusę maratono? Ką turim pasiūlyti pusmaratoninkam? Čia kaip reikia pusmaratoninkam vadinti? Pusmaratonis, pusę maratono, kaip ten? 21,098 km. Taip, Jonai, čia nais dabar jau turėjom gvardiją pusmaratoninkų, kurie bėgo, tai ką dauguma iš jų darė? Dauguma darė tokias dvi variacijas. Tai čia, aš manau, kad gal net dalis bėgikų gal bus net šiek tiek šokiruoti, kokia mūsų yra sunki pusmaratoninė treniruotė. Bet stipresni bėgikai arba labiau patyrę gal bėgikai gauna netgi 3 kartus po 5 km pusmaratonio pastangą su irgi trumpais polsiais apie 90 sekundžių. Gal net ir minutę. Gal net ir minutę, taip, vėlgi čia kohonės apimčių klausimas. Ir bet lygiai taip pat, nu, sėkmingai gali suveikti ir 3 kartus po 4 km jau tą varžybinę pastangą. Aišku, prieš tai visą laiką, bent jau aš tai duodu ir ilgesnį apšilimą, tai nebūna 20 minučių, dažniausiai tai būna net kartais 40, net kartais valanda. Tai yra tas atkarpas, aš jau kas skiriasi, pavyzdžiui, nuo maratonė ir pusmaratonė, nuo trumpesnių distancijų, kad jau specifinės atkarpas aš įpinu visą laiką į long runą. Kad lengvo nuovargio būtų. Būtent, kad lengvo nuovargio, kad šiek tiek jau išnaudojus angliavandenių rezervus, kad tu tikrai jau paskutinėse atkarpų jau minutėse, kilometruose jau pajustum, kaip iš tikro jausis ta pastanga, nes 21 kilometras yra daug bėgti, jeigu bėgi jo. Greitai. Ir nuo čia jau prasideda ne tik tai fizinė treniruotės dalis, bet ir mityba. Taip. Tai labai rekomenduojam išsibandyti gelius, kuriuos planuojat varžybose, gėrimus, kuriuos planuojat varžybose. Tai irgi ir ne polsio metu, bet greitų intervalų metu, kad kūnas suprastų, ką reiškia atplėšti geliuką bėgant tuo varžybiniu tempu, ką reiškia jį suvalgyti. Nes dažnai būna, kad varžybose pirmą kartą pabandžius gelį, palieki
į šalikeliai po to. Jo, kartais tenka sustoti. Kartu su savo asmeniniu rezultatu. Ir savigarba. Tai tokia jau treniruotė daryti reikėtų 2-3 savaitės prieš varžybas, prieš pusmaratonį. Skirt laiko tikrai atsistatyti, atsigauti ir jau tos paskutinės 2 savaitės tas taperis vadinamas turėtų būti šiek tiek lengvesnis. Bet apie taperį dar mes platesnį video padarysim. Taip, labai daug apie taperį diskutuojam, tai net atskira laidelė laukia šita tema. Bet pusėj maratono arba 3 po 4 km arba 3 po 5 km planuojam varžybų tempu 2 savaitės prieš su minutės arba minutės 30 poilsių. Geriau pradėti nuo minutės 30 tikriausiai, jeigu kitą kartą darysi, tai ir pabandysi. Beje, gal dar tik paminėsiu, kad dažnai iki tų, jeigu stengiuosi trumpesnėse distancijose treniruodamas bėgikus nedėti per daug specifinių treniruočių į pasiruošimo ciklą, tai maratonį ir pusmaratonį per paskutinius 2 mėnesius jau, kai jau ruošiamės jom, įdedu visai nemažai jų iš tikro, tai bent po 3 būna. Bet kartais net ir šiek tiek daugiau. Tai vat irgi, kai mes sakom 3 po 4, 3 po 5, tai čia neprieštarauja vienas kitam. Galima padaryti mėnesiui likus 3 po 4, tada pavyzdžiui, likus kitą savaitę 3 po 5, arba padarius savaitės tarpo lengvesnės. Tai turėkit omenyje, kad šitas treniruotės jau galima jų padaryti ir daugiau. Arba net reikėtų padaryti daugiau, kad neužpult tiesiai ant 3 po 5. Pusmaratonis tai yra irgi tokie jau treniruotė, kurio šiek tiek reikia prieiti per specifines treniruotės. Jo, ir tą vat, ypač pusmaratonį maratonę, tai tą vat varžybinį tempą šlifuoti jau reikia ilgesnį šiek tiek laiką, tai apimtys turėtų kilti po truputį. Būtent. Nu ir ką, paskutinė plento bėgimo dalis ir tikriausiai daugumai aktualiausia ir įdomiausia, tai yra maratonas. Vis tiek distancija karalienė tokia, yra šitokio maratone to tokio išskirtinumo ir dėl to, kad tiek daug žmonių įbėga ir dabar pastarėjai savaitgalį buvo tiek pilni veiksmo, kai atsinaujino vėl visi tarptautiniai bėgimai, tai jo maratonas vis tiek turi tą specialų vaiba ir kitas dalykas, kad ir tos treniruotės maratonos pets yra tikrai irgi rimtos. Tai kokias tu Arnai duodi, kokia esi sunkiausia maratonos pets treniruotė davęs? Aš esu sunkiausia davęs 3 po 8 km. Tai 24 km darbo. O. Tikrai nemažai, čia vėlgi ne kiekvienam tikriausiai tą galima daryti, bet jau jeigu atlaikai treniruoti irgi po ilgesnio apšilimo su cooldownu, kas treniruotis apimtis ir gaunasi praktiškai maratonas, tai tokią treniruotę atlaikius jau praktiškai galima užgesinti cigaretę ir sakyti, kad padarėm ką reikia ir galim subėgti. Šiaip taip pat dar galima subėgti pusę maratono planuojamo maratono tempu, bet jau tokį bėgimą galima daryti kažkokiose varžybose, ilgesnis laikas prieš patį maratoną, kad tokį irgi jaustum šiek tiek komforto lygį, kad okay, pusę įveikiau, dar biškį padirbėjus galėsiu veikti visą maratoną. Tai, mano, jeigu dėl pusmaratonio naudojimo kaip treniruotės visai sutinku, turiu ir gerų, ir blogų patirčių su to, bet taip galima daryti, bet kažkaip jau daug metų pagrindinis toks lakmuso testas, kurį aš naudoju, šiek tiek, man atrodo, lengvesnis negu tavo, tai dabar reikės man tavo nusikopijuoti, nes kam patikrint. Tai yra 15 arba 16 km krosas, tai yra toks ne lengvas bėgimas, bet jau toksai, sakykime, artėjantis prie aptempo bėgimo. Ir tada 16 km maratono pastanga. Tai gaunas 32 km tokio sąžiningo bėgimo. Ir šitą treniruoti tikrai jos paskutinėse kilometruose jauties panašiai kaip kokiam 30 km maratono. Tai jau tikrai pajunti tą specifinį kentėjimą. Ir jeigu pavyksta ten peržengus 30 km ribą kovoti, bet nenumažinti greičio, tai tikėtina, kad, kiek mano praktika parodo, tikėtina, kad ir finišuosiu, tada tik tai susikaupimo reikalas. Jo. Tai tokia vat treniruotė, bet jinai yra visą laiką vyšnė ant torto ir iki jos prieiti
tikrai reikia, jau čia tai būtinai reikia visos sekos treniruočių, tikrai negalima taip tiesiog išlepečių išlipus šaut tokios treniruotės, nes nu, maratono nebereikės bėgti. Maratono nebereikės, taip, tai čia jau reikia tikrai gerai pasiruošti, dažniausiai aš ten skaidau irgi po 5 km, po 4, arba tuos alternating keis vadinamus greitesnis, lėtesnis kilometras. Jo, kurios beje dažnai būna net sunkesnės biški negu tas pats treniruotė, bet čia jau nesigilinkim. Bet jo, bet kaip lakmuso testas, 16x16 arba 15x16 pas mane arsenale. Jo, ir jau tokias treniruotės, tai jos tikrai alinančios yra ir jų nereikėtų pasilikti likus 10 dienų iki maratono. Tai mažų mažiausiai 2 savaitės, bet šiaip, sakyčiau, 3-4 savaitės jau tos, kur virš 30 km apimtis, iš kurių daugiau negu pusė yra darbinė, taip. Tai bent jau 3 savaitės iki maratono. Taip, taip. Tai čia maratonas. Dar turim ultramaratonus, kur irgi yra spec treniruotės, tai ten mano bent jau praktika anksčiau visą laiką ten duodavo kokius nors labai ilgus 7-6 valandų bėgimus ir pastebėjau, kad truputį tas jau būdavo per daug. Dabar geriausiai veikianti praktika tai yra 2 dienų, the doubles vadiname, kai bėgi ilgą bėgimą pavyzdžiui šeštadienį ir ilgą bėgimą sekmadienį. Mhm. Tai visą laiką irgi tas treniruotės palieku likus kokiom 3 savaitėm iki starto, tai kai jau yra visas fitnessas jau vietoj ir prieš prasidant taperį. Ir dažniausiai tai šiek tiek varijuoja pagal atstumą, bet sakykime, jeigu yra trumpesnės ultros, tai būna kartais ten 3 valandos plus 3 valandos ir tada jau pasirenki visą reliefą, įrangą, mitybą, viską kiek įmanoma arčiau startui. Tai, pavyzdžiui, jeigu bėgi ten Alpėse, kur labai techniški pakilimai nusileidimai, tai tada Vilniuje ten jau karoliniškų šlaite šlifuoja tas 3 valandas, kad tai būtų tikrai kuo arčiau jau to pakilimo ir atstumo santykio. Ir pastanga jau turi būti panaši, aišku, jinai ten nėra tokia intensyvi kaip trumpesniuose distancijose, bet antrą dieną pradeda jaustis tas akumuliuotas nuovargis ant kojų. Tai va, trumpesnėm ultradistancijom būna 3 plus 3, 3 plus 4 valandos, jeigu jau kažkas ruošias ar 100 mylių, arba net yra besiražiančių ir 200 km bėgimam, tai tada jau būna netgi 4 plus 4 valandos. Jeigu jau ypač noris pabūti ilgai savaitgalį lauke, tai net ir 4 plus 5. Tai jau daugiau kažko daryti, negu to jau nesiulčiau, tada geriau likus mėnesiui kokį nors kontrolinį trumpesnį ultrabėgimą padaryti, negu tokias treniruotės. Okay. Tai 3-4 savaitės prieš, taip, prieš taip. Varžybos. Nu tai ką, mestelėjome čia mes gerų idėjų. Net burna išdžiuvo kalbant apie šitokios visus išbandymus. Pulsas tikriausiai išimtas. Taip, pulsas kyla. Bet jo, tikimės, kad išbandysit. Jeigu išbandysit, ko dar nesat bandę, tai lauksim atsiliepimų. Būtinai pasidalinkit ir įdomu išgirsti. Ir jeigu, čia tikrai nuoširdus klausimas, jeigu esat iš savo patirties turėjęs tų vat, kontrolinių treniruočių, kur tikrai ne vieną kartą pamatėt, kad jums labai labai tiksliai prognozuoja varžybinius rezultatus. Pasidalinkit komentaruose, labai įdomu sužinoti kitas praktikas, ne tik iš teorijos, bet nes čia toksai ir labai praktinis dalykas. Jo, būtinai, kaip visą laiką, rašykit, gal nusišnekam mes, gal kažko nepastebim. Garantuotai nusišnekam, bet... Bet lauksim tikrai ir komentarų, ir tikrai įspūdžių norisi, jeigu sugalvosit šitas treniruotės padaryti prie startus. Tuo pačiu, jeigu pasakėm kažką naujo ir pabandėt ir paskui varžybose subėgot, pavyzdžiui, tai irgi labai būtų smagu išgirsti ir pamatyti tas istorijas. Ir sėkmės pavasario startuose. Pavasario, jau ir vasario neuž kalnų, tai jo, didžiausios sėkmės, o mes važiuojam toliau dirbti. Iki! Like, subscribe and share.